Mes ateiname į šitą pasaulį vieni ir išeiname iš jo vieni. Bet kol esame čia, esame reikalingi vieni kitiems. Žmogus tarp žmonių. Žmogus ir visa jį supanti visuomenė. Tai didžiulis organizmas, kuris norime to ar ne, daro įtaką mūsų gyvenimams. Kartais jį kurianti, o kartais viską greunanti. Pagal valstybinius psichikos sveikatos centro duomenis, Lietuvoje kasmet nusižudo apie 1000 žmonių. Suicidologų vertinimu kiekviena savižudybė paveikia apie 10 nusižudžiusiojo artimų žmonių. Nepriklausomos Lietuvos laikotarpiui tai reiškia apie 300 tūkstančių emociškai ir psichologiškai paveiktų žmonių. Ar toks psichologinis klimatas mums mielas? Šiandien kalbuosi su psichologe, savižudybių prevencijos įgyvendinimo Kupiškio rajone darbo grupės veiklos koordinatorė Valija Šap. Apie šaunią Kupiškio iniciatyvą ir apie vieną iš priežasčių, kodėl sunku kalbėti apie savižudybę. Labas rytas, Valija. Labas rytas, Jurgita. Savižudybių prevencijos įgyvendinimo darbo grupė. Šis pavadinimas, kaip norit taip, bet reikalauja platesnio paaiškinimo. Juo lab, kad tai yra unikalus projektas Lietuvoje ir žinau, kad nuo rudens dar 4 savivaldybės seks jūsų pavyzdžių. Daugiau nei prieš 2 metus tuometinis Kupiškio rajono savivaldybės meras sukvietė Kupiškio visuomenę į diskusiją savižudybės Kupiškio rajone, ką galime ir ką turime padaryti. Mes žinojame, kad eilę metų Kupiškis yra tarp pirmaujančių pagal savižudybių skaičių Lietuvoje. Ne vieną kartą buvo bandyta spręsti šitą problemą, tačiau viskas taip ir liko tik tai kalbose. Po šios diskusijos mero prašymu subūriau darbo grupę, kurią sudarė Kupiškio rajono savivaldybėje dirbantis specialistai, kurie teikia pagalbą rajono gyventojams. Tai yra socialiniai darbuotojai, medikai, policijos pareigūnai. Taip pat švietimo sistemoje dirbantys specialistai. Prie mūsų prisijungė žymiausi Lietuvos psichikos sveikatos ekspertai, suicidologai, aktyvūs visuomenininkai, verslininkai. Ir suprasdami, kad Lietuvoje nėra vieningos savižudybių prevencijos strategijos, mes nusprendėme problemą pradėti spręsti savivaldybės lygmeniu. Mes pirmieji nusprendėme sukurti reagavimo į savižudybių riziką algoritmą, kuris apibrėžė, kaip ir kas turėtų teikti pagalbą, jeigu žmogus galvoja apie savižudybę, jeigu jis mėgino nusižudytis arba nusižudė žmogaus artimieji. Kaip jūs tą pagalbą teikiate ir kaip žmonės ateina iki jūsų? Jie ateina labai įvairiais būdais. Pradžioje patį didžiausią darbą atliko socialiniai darbuotojai dirbantys seniūnijose, socialinių paslaugų centro socialiniai darbuotojai, medikai, kurie tiesiogiai susiduria su tai žmonėmis. Einant laikui ir vis labiau viešinant mūsų iniciatyvą, vis labiau skatinant žmonės kreiptis pagalbos, vis daugiau kalbant apie savižudybės rizikos ženklus ir kaip svarbu yra juos atpažinti, į mus kreipiasi kaimynas dėl kaimyno, artimasis dėl savo šeimos nario. Ir mus labai džiugina tai, kad vis daugiau žmonių kiekvieną ženklą, kiekvieną pasisakymą apie ketinimą žudytis, apie suicidinės mintis, reaguoja rimtai, priima rimtai ir informuoja mūsų darbo grupę arba tiesiog nukreipia ir palydi patį žmogų pas mus konsultacijai. Lietuvoje buvo atliktas tyrimas, kurio metu išryškėjo 3 esminės vengimo kalbėtis apie savo patirtį su aplinkiniais priežastys. Savikliova, nepasitikėjimas aplinkiniais ir tai, jog savižudiškas elgesys yra laikomas neigiama socialinė žyme. Galbūt atėjo laikas mažinti tylą, mažinti šiuos skaičius, atidaryti visus vidinius langus ir paleisti pavėjui destruktyvius jausmus. Sustokime. Dabar yra laikas mums visiems kalbėti ir kalbėtis apie tai. Valija, šiandien ryte jūs man užsiminėte apie vieną moterį, kuri teisingai sureagavo į savižudybės rizikos atvejį, kadangi buvo skaičiusi Kupiškio miesto laikraštyje apie tai, kaip reaguoti.
Ar tai reiškia, kad tikslingas ir sąmoningas kalbėjimas apie šiuos dalykus yra reikalingas ir prasmingas? Mes labai džiaugiamės, kad žiniasklaida labai aktyviai ir labai profesionaliai įsitraukė į mūsų iniciatyvą. Ir mūsų vietinis laikraštis Kupiškėnų mintis be jokio užmokesčio viešina, be jokio užmokesčio skelbia telefonų numerius, ragina kreiptis pagalbos. Mes nuolat bendradarbiaujame ir tikrai turime ne vieną atvejį, kai žmonės pasakoja, kad būtent vietos laikraščio pagalba jie gauna informaciją ir jie žino, ką daryti. Kai mes kalbame apie savižudybių prevenciją, kai mes kalbame apie mastus, kai mes kalbame apie skaičius, tai dažnam žmogui gali susidaryti įspūdis, kad čia ne man, man čia būtų per sunku, aš čia padėti nieko negaliu ir aš prisidėti nieko negaliu. Aš nesu psichologas, aš nesu psichiatras, aš nesu specialistas, tačiau tai yra visiškai netiesa. Todėl, kad žmogui, kuris galvoja apie savižudybę, jam pirmiausia reikalinga emocinė parama. Jam pirmiausia reikalinga žmogus šalia, kuris išklausytų, kuris suprastų, kuris nesmerktų, kuris nesibaisėtų tą mintimi, kuris tiesiog būtų šalia ir padėtų. Padėtų pats arba padėtų rasti pagalbą. Tai reiškia, kad susitelkusi bendruomenė yra pats efektyviausias faktorius, kuris gali padėti mažinti savižudybių skaičių. Pasitikėjimas kaimynų, pasitikėjimas arčiausiai dirbančių specialistų gali padėti žmogui. Jūs kaip tik paminėjote tą žodį pasitikėjimas, bet jeigu pridėtume ne, tai būtų nepasitikėjimas. Ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl mums yra sunku kalbėti apie savižudybę Lietuvoje. Valija, kaip jums pavyko prisijaukinti Kupiškėnus? Kaip minėjau, mes buvome pirmieji ir patys bandėme ieškoti būdų, kaip tą pasitikėjimą didinti, kaip užmegzti ryšį su žmogumi. Ir aš manau, kad mes buvome vieni iš pirmųjų, kurie išėjome pas žmonės. Mes, psichologai, išėjome iš kabinetų. Mes kartu su kitais specialistais, su seniūnais, su socialiniais darbuotojais, su policijos pareigūnais, važiavome į bendruomenės, bendradarbiaudami su bendruomenių pirmininkais, mes kalbėjome žmonėms. Mes sakėme, žiūrėkite, mes esame tokie pat žmonės, nereikia mūsų bijoti. Nebijokite diagnozių, nebijokite ateiti pasakyti, kad jums sunku. Mes jūsų laukiame, pagalba yra. Mes ėjome į bendruomenę su šūkiu. Kreiptis pagalbos yra normalu, kentėti yra nenormalu. Ir po kiekvieno tokio vizito į pačią mažiausią bendruomenę, savaitės bėgyje, kreipėsi apie 4-5 žmonės pagalbos. Tai mes pamatėme, kad būtent žmonėms dar labai labai trūksta elementarios informacijos, elementaraus supratimo, paraginimo, kad neturi būti vienas, neturi užsidaryti vienas, kad yra kažkas, kas laukia tavęs ir kad tu turi tik tai paskambinti, turi ateiti. Ir mes labai džiaugiamės, kad žmonės sako, kad telefono numerius jie turi ir čia labai prisideda specialistai, kurie dalina skrajutės, kurias mes parengėme, informacinės skrajutės su telefonų numeriais, su darbo laikais. Nors mūsų darbo grupė dirba 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Ir žmonės žino, kad bet kada gali skambinti ir bet kada gali kreiptis pagalbos. Grupė tarpusavyje komunikuoja lygiai taip pat bet kuriuo paros metu, kai yra sudėtinga situacija, kai reikia teikti pagalbą ir būtinai reikia pasitarti. Tai iš tiesų yra labai labai reikšminga ir labai svarbu. Susitelkusi bendruomenė turi būti vieninga. Specialistai negali būti sau, o žmonės sau. Mes turime būti visi kartu, visi vieni kitus matyti ir vieni kitiems padėti. Ar jums teko kada susidurti su požiūriu, kad į psichologą kreipiasi žmonės, kuriuos reikėtų arba paguldyti, arba kažkur uždaryti? Mes turime tą požiūrį. Lietuvoje mes tą požiūrį turime ir mes turime jį keisti. Aš tikrai labai džiaugiuosi, kad Kupiškyje per 2 metus žmonių požiūris keičiasi. Netgi vyresnio amžiaus žmonių požiūris į psichologą keičiasi. O tai kaip jūs atpažįstate, kad tas požiūris keičiasi? Vis dažniau žmonės skambina. Vis dažniau žmonės skambina pasitarti. Mes turime tikrai unikalių atvejų, kai vaikai liepia tėvams, kad atvestų pas mus į konsultaciją. Mes turime atvejų, kai ateina mama dėl savo dukros suaugusios ir sako, kad
tarkime, dukra nenori kreiptis, bet aš matau, kad jai reikia pagalbos, gal jūs galite paskambinti ir pakviesti ją pas save. Mes tikrai matome, kad žmonės atėję nebijo mūsų. Tačiau girdime kitą žinę, kad jie nenori eiti į polikliniką, jie nenori, kad juos matytų. Kabinete jiems yra saugiau, privačiame kabinete, kur jie ateina, kur yra laikas jiems, kur nėra eilių, kur su juo specialistas būna tiek, kiek žmogui reikia. Čia yra saugumas ir tuo pat metu stiprinamas pasitikėjimas specialistais. O Valija, ką jūs galvojate apie pasitikėjimą vieni kitais? Štai iš jūsų išgirdau, kad dukra paskambino dėl mamos, mama dėl dukros. Kaip yra su pasitikėjimu vienas kitu? Pasitikėjimo trūksta. Tačiau labai svarbu visiems yra žinoti tai, kad jeigu žmogus galvoja apie savižudybę, jisai visada nori sulaukti pagalbos. Paprastai tiesiogiai žmonės retai kreipiasi pagalbos, tačiau tam tikromis užuominomis, tam tikrais veiksmais, tam tikrais ženklais jis apie tai informuoja. Ir jeigu žmogus nuoširdžiai pasako, kad gali mane atsiremti, aš galiu tau padėti, tą pasitikėjimą jis gali labai greitai užsitarnauti. Bet juk labai dažnai būna, kad žmonės, kai išgirsta apie savižudybės riziką artimoje aplinkoje, jie išsigąsta ir nelabai žino, kaip reaguoti į tai. Pirmiausia, būtent, ką sakote, Jurgita, neišsigąsti. Nepanikuoti, nesibaisėti. Jokių būdų negalima numenkinti žmogaus problemų, nelyginti su savosiomis. Negalima sakyti, ai, tai tau tai dar čia nieko, man tai va, kaip buvo ir žiūrėk, aš išgyvenau. Iš tiesų, kiekvieno žmogaus patirtis yra unikali, žmogaus skausmas yra kitoks, kiekvienas žmogus yra kitoks. Ir ką galime padaryti, tai pasakyti, aš suprantu tave, aš palaikau tave, aš noriu tau padėti, aš būsiu šalia, aš galiu būti tarpininkas, aš galiu būti laidininkas, aš galiu nukreipti, aš galiu palydėti tave pas specialistą, aš galiu tiesiog būti šalia tavęs. Kartais žmonės padaro klaidą, sakydami, na, tu papasakok man, aš niekam apie tai nesakysiu. Neturėtų to žadėti. Nes jeigu tik tai yra reali grėsmė žmogaus gyvybė ir sveikatai, kiekvienas iš mūsų neturime tylėti ir neturime to slėpti. Mes turime patys padėti, o jeigu neužtenka mūsų kompetencijos, kreiptis į specialistus. Jūsų iniciatyva gyvuoja jau apie 2 metus ir tikrai daug gražių pasiektų rezultatų ir pasitikėjimas, ir žmonės kreipiasi, dalinasi informacija, yra bendruomeniškumas. O kaip su apčiuopiamais rezultatais? Ar jie yra, ar tai yra labai trapu? Jūsų klausimas, Jurgita, turbūt yra ir atsakymas. Kodėl mes ir neturim tų strategijų ilgalaikių savižudybių prevencijos valstybinių lygmenių? Nes, kaip sako mūsų ekspertai, nėra politinės valios. O politinės valios nėra todėl, kad labai ilgai reikia laukti rezultatų. Todėl, kad negali greitai parodyti, ką tu padarei. Todėl, kad reikia kantrybės. Antra vertus, mes niekas negalim pasakyti, kada ir koks tas rezultatas bus. Mes turime nusistatę siekiamybę. Mūsų darbo grupė pirmą tikslą turi pasiekti Lietuvos vidurkį, tiksliau sakant, nusileisti iki Lietuvos savižudybių vidurkio, iš tų aukštumų, kuriuose dabar esam. Mokslas sako, kad pradėjus analogiškas iniciatyvas, iš karto turi būti kritimas savižudybių skaičiaus, sekančiais metais turi būti pikas. Mes absoliučiai visą tai turėjom. Turėjom staigų kritimą pirmais metais, praėjusiais turėjom piką. Tik po penkerių metų mes galime pradėti kalbėti apie rezultatus. Todėl, kad problema yra kompleksinė. Todėl, kad yra labai daug faktorių ir daug veiksnių. Todėl, kad yra požiūris ir stereotipai. Ir visą tai pakeisti yra labai labai sunku. Labai yra sunku žmonėms, kurie dirba iniciatyvoje, neperdegti. Labai sunku yra tikėti, kad iš tiesų bus tas mėno be savižudybių. Kad iš tiesų bus 2 mėnesiai be savižudybių. Mes neskaičiuojame metais ir mes neskaičiuojame dešimtimis. Mes skaičiuojame, kiek žmonių kreipiasi pagalbos,
kiek yra išgelbėtų žmonių. Ir sulaukė pirmo mėnesio be savižudybės. Mes iš tiesų jautėme neapsakomai didelį džiaugsmą visą komandą. Net jeigu tai ir labai laikinas rezultatas, tačiau jis rodo, kad stengtis vertėjo. Jis rodo, kad mes turime eiti prieki. Jis rodo, kad mes sustoti negalime, nes žmonės patikėjo. Ir jeigu mes atsitrauksime, jeigu mes pavargsime, jeigu mes pasakysime, kad tiesiog nebėra jėgų, sunku bus dar kartą tą pasitikėjimą žmonėmis sukurti. Valija, o ko palinkėtumėt tiek specialistams, tiek tiems, kurie susidūrė su artimo savižudybe arba turintiems suicidiškų minčių, o galbūt tiems, kurie nori padėti? Kaip mums vieniems šalia kitų jaustis jaukiau ir saugiau? Pirmiausia, palinkėčiau drąsos kiekvienam iš mūsų. Drąsos priimti kitokį žmogų, drąsos pasakyti, kad aš esu silpnas, drąsos pasakyti, kad man labai, labai nelengva, kad aš išgyvenu didžiulį skausmą, drąsos pasakyti, kad aš vienas nesusidoroju su sunkumais. Aš labai palinkėčiau kiekvienam pasitikėjimo, saugios kaimynystės, rūpestingos kaimynystės. Aš kiekvienam norėčiau pasakyti, kad jeigu jūs nusprendėte padėti žmogui, apsidairykite aplinkui. Yra labai labai daug tokių, kurie prisijungs prie jūsų. Savo iniciatyvos metu mes, kupiškėnai, sutikome be galo daug žmonių iš visos Lietuvos. Mes sulaukėme labai daug laiškų iš pačių įvairiausių sričių specialistų su siūlymais padėti be jokio užmokesčio, prisidėti. Ir tai yra labai reikšminga. Aš linkėčiau visiems būti vieningesniems, būti labiau sutelktiems, būti empatiškiems. Aš linkėčiau, kad mes nelauktume, kad kažkas ateis ir kažkas padės. Niekas negali padėti geriau, negu tas, kuris yra šalia. Sakoma, geri pavyzdžiai užkrečia. Galbūt vos 7000 gyventojų turintis Kupiškio miestas taps puikiu pavyzdžiu daugeliu kitų, juk mes kiekvienas savo prigimtimi, savo šaknimis esame unikalus. Mūsų patirtys kitokios ir mūsų skausmas skirtingas. Todėl neišsigaskime vieni kitų, nepanikuokime ir nesibaisėkime. Veikime. Gal šiandien aš, o rytoj tu. Būkime vienas kitam drąsos ir tikėjimo šaltinis. Būkime tas, kuris gali priimti ir palydėti kitokį žmogų. Arba tas, kuris išdrįsta pasakyti sau ir kitam. Man skauda, man sunku, aš nebegaliu vienas. Ir tegu lemiama akimirka. Atmintyje iškyla Valijos žodžiai. Kentėti nėra normalu. Kreiptis pagalbos yra normalu.